c'est léger. C'est ici qu'on aimerait mourir. On n'aurait rien à regretter. Qui parle de mourir? Moi. Vous croyez à rien? Qui parle de mourir? Moi. Girls, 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 girls. Well, yellow, red, black or white, and a little bit of moonlight for this intercontinental romance. Shy girls, sexy girls, they're like that fancy world. Champagne and gentle songs and slow dance. Who makes it fun to spend your money? Who calls you honey most every day? Girls, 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 girls. Well, they made it up in Hollywood and wouldn't have the movie. Those lovely photographic splendors. In and out of magazine, Miss World and Beauty Queen, standing in love with real big spenders. Although the world may be frantic, they're still romantic in their own way. Upon the water swings, dancing in eternal terms. Get up and turn those pretty girls, girls, girls. Step on the wall, keep swinging, put on your dancing charms. Get up and find those pretty girls. But don't rush, keep it nice and gentle and sentimental for that certain moment. Moonlit oceans, girls full of emotions, stepping on the slow boat to China. And next door in Japan, they know how to place the man, dropping in for tea with my geisha. They've got an old-fashioned feeling when it comes to pleasing. They know the way. All the bodies swinging, dancing up in our terms. Get up and meet those pretty girls, girls, girls. Stand up on the ball, keep swinging, put on the dancing charms. Get up and meet those pretty girls. But don't rush, keep it nice and gentle and sentimental for that certain moment when you're back down the curtain. Check it out. What's all about? Žiūri mano akimis, tu esi pasaulio mėsa, tik po kojomis tau visi vyrai kristų, žinai, ką darai, stiprus tavo kerai, dėl moterų tokių kaip tu kyla karai, tau gerai sekasi, pasaulis aplink tave sukasi, kai eini gatvė, visi apie tave šnekasi, tu moki būti savimi tiki, nepavydžiu tam, kurį šią naktį tu paliki, yo! Girls, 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 girls. Step on the wall and swing, dancing to your terms. Get up and meet those pretty girls. But don't rush, keep it nice and gentle and sentimental for that certain moment. Girls, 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 girls. Gerbiamas Egidijus Sipavičius ir jo šauni kompanija Kvorum. Ir gerbiamas Sipavičius, suprantu, kad puiku apie moteris kaip dainuoti, bet vis dėlto gal prie darbo, prašom. Prašom, mėlyjei, reikia mums susižinoti šiek tiek, mes tiekį į tuos balsavimo rezultatus, kuriuos mes gauname iš žiūrovų skambučių ir taip pat priminsiu, jog tai, ką pasakysime, dabar bus susumuota su internetiniu balsavimu. Taigi, aš jau turiu rezultatus, Egidijau, dėmesio. Trečioje vietoje, kol kas, dėl titulo Misis Publika varžosi ir trečią vietą kol kas užima Vida Jablonskienė. Kol kas turime 859 balsus. Antroje vietoje Vaida Kursevičienė ir
Kol kas tik taip, bet vis dėlto labai smagu, jog pirmąją vietą užima Vilma Gumbelevičienė. Ji turi net 1629 balsus, bet tai yra tik pradžia, viso konkurso metu, primenu, galite balsuoti ir turite tai daryti. Ir priminsiu, gal trumpai numeriuką, ar ne? Taip. Kuriuo galite balsuoti. 1675 yra toks numeris, kuriuo galima skambinti arba siūsti trumpasias žinutės su savo mėgstamos favoritės numeriu. Dviženklį numerį, tik nepamirškite įrašyti. Na, o dabar Egidijus yra apakęs po Gracijos konkurso. Aš netekęs nuovokos, pasimetęs nuovokos ir žado, todėl dabar trumpa pertraukėlė, o po jo sugrįšime su dar didesniu įdomumu. Ačiū labai. Iki pasimatymo.